Tai ką, sveiki visi, filmuojame dar vieną BDO Lietuva podcastą, arba lietuviškai tinklalaidę pavadinimu OB tačiau. Ir šiandien su manim kartu yra mano kolegos Jurgita ir Tomas, tačiau turime ir vieną siurprizą, ir mūsų laida yra kitokia, nes turime laidoje svečią. Rūta Sakūrė? Šakūrė. Taip. Kaip? Šakūrė. Šakūrė. Ok. Mano klaida. Rūta yra UAB Biok laboratorija finansų vadovė. Tai pirmas gal toksai pastebėjimas būtų iš mūsų pusės, kad mes savo laidą filmuojame vienu nufilmavimu. Jis yra nekarpoma, jeigu kas nors galvoja, kaip čia mes viską taip sukalame. Tai atsisėdam, pašnekam, tai turim tokias gal pokalbį, kadangi niekad neturėjom, tai pagalvom, būtų tokios taisyklės, kad taisyklė numeris vienas nėra jokių taisyklių. Tai pirma, labai mylim lietuvių kalbą, bet pas mums galima naudoti ir profesinį žargoną. Tai jeigu kažką lengviau pasakyti angliškų žodžių, tai prašom. Ir niekada nėra pas mumis į klausimus neteisingų ar teisingų atsakymų, yra tiesiog istorijos. Ir nuo jų gal ir pradėkim. Tai kiek aš žinau, Biok laboratorija, tai yra labai sena lietuviška įmonė, dirbanti nuo 88 metų, tai sakyčiau, kad esate Lietuvos grožio, kaip pasakyti, gamintojai mohikanai. Vieni seniausių Lietuvoje tikriausiai. Ir savo krepšelėje turite, kiek žinau, tris prekės ženklus, kuriuos tikiuosi pristatysite bent jau trumpai, ir daugiau negu 250 produktų. Bet mūsų pokalbį aš norėčiau pradėti nuo labai paprasto klausimo, tai yra, ką įmonė veikia finansų vadovas? Taip, tai iš tiesų finansų vadovas Biok laboratorijoje yra tokia, galima sakyti, dviguba funkcija, nes aš esu finansų ir administracijos vadovė, tai esu atsakinga ne tik už finansų, tačiau ir už tiekimo skyrių. Tai tokia rolė, sakyčiau, galima sakyti, back office vadovas iš tiesų. Tai vadovauju iš BDO mūsų paskolintom, kaip sakom, bet mes vadinam savo buhalterėm merginom, kurios iš tiesų veda visą mūsų buhalteriją, tai visi su tuo susiję, ar ne, finansiniai klausimai ir apskaitiniai ir mėnesinės ataskaitos valdybai, tai čia tokia turbūt įprasta finansinė virtuvė, taipogi įmonės strategijos kūrimas, produktų pelningumo analizės ir derinimas būtent tų strateginių tikslų su rinkodarinėmis idėjomis bei pardavimų planais. Na ir, sakyčiau, toksai rolė pastovaus challengintojo, ar ne, klausimo, kodėl mes tai darome, ar tai tikrai apsimoka, nes vis dėlto reikia daryti tai, kas generuoja pelną. Ir tiekimo dalis, tai jau yra truputėlį kita. Vis dėlto pas mus žaliavų savikaina yra pati didžiausia sąnaudų eilutė, kaip ir gamybinėje įmonėje. Tai mano tiekimo skyriuje yra tiekimo pirkimų vadovė ir taipogi tiekimo specialistė, tai ieškome geriausių būdų gauti kainos ir kokybės santykį. Tai čia tokie ilgalaikiai tikslai, ar ne, tai vadovavimas šiai komandai, nu ir žinoma, pastovaus tiekimo užtikrinimas, kas atrodo galbūt pakankamai turėtų būti paprasta, tačiau iš tiesų yra be galo komplikuota, nes į tuos 250 SKU įeina daugiau negu 1000 skirtingų žaliavų on top pakuotės ir taipogi etiketės. Tai yra sumenedžinimas viso šito proceso nuo A iki Z, nors yra komanda, tačiau vėlgi, kaip mes tai darome finansiškai naudingai. Nes jeigu mes sakytume iš tiekimo pusės, vėlgi, mes norime turėti visko, tai mūsų atsargų eilutė gausis labai didelė ir labai brangi. Tai ar galėčiau taip pasakyti, kad finansų vadovas įmonėje tai yra piniginė? Taip. Kaip sakant, vadovai, tarkim, produktų, gamybos, jie nori gaminti produktą, o finansų vadovas ta piniginė, kuris sako, arba yra ten pinigų tam tą daryti, arba nėra. Tai kaip pasakėt, kad turit 1000 žaliavų, tai gal galėtumėte plačiau papasakoti, ką veikiate iki atėjimo į Bioką,
Nes tikriausiai turi turėti pakankamai įdomios patirties tą tūkstantį žaliavų suvaldyti. Tai tikriausiai netėjo tai iš mažos įmonės, ta prasme, didelio produkto valdyti. O tai iš tiesų mano patirtis, sakyčiau, tokia iš finansų pusės turbūt pakankamai, gal netgi standartinė, nes aš pradėjau savo finansų karjerą, tai audite. Iš pradžių dirbau lietuviškoje audito įmonėje vienus metus, paskui Ernst & Young buvau audito konsultantė. Supratau, kad norėčiau gilintis daugiau į buhalterinę pusę, tada pabandžiau buhalterio duonos, tai Shared Service centre dirbau Lietuvoje Sitko toks yra žinomas, ir paskui perėjau į Virgli Baltics kaip buhalterė, tada į finansų analizę, ir perėjau kaip finansų verslo partneris, nes Virgli tada jau priklausė Marso grupėje, į Kopenhagoje esame čia Mars Nordics, tai buvo atsakinga už visos Norvegijos rinką, Mars Norvegijos. Galima pasakyti, tai vėlgi portfelis tikrai buvo platus, nes tai buvo, Marsas vadina multi-sales unit, ką tai reiškia, tai kad jie parduoda ne vieno profilio ar ne produktus, tai pardavinėja ir šokoladą, ir kačių šunų maistą, ir žmonių maistą, ir dargumą. Tai vėlgi mes kalbėjome apie tūkstanties kijų ir Norvegijos rinka, jinai tokia tur buvo, aš sakyčiau, labai savotiška, nes jinai iš dalies yra monopolis, nes yra trys du dideli žaidėjai, kurie užima 75% rinkos ir kurie tave įsuka į tokį, aš kaip sakau, negotiation dance, nes tu kas metai su jais persideri. Ir jeigu tai yra 75% rinkos, tu supranti, ką tau kiekvienas žaidėjas reiškia, jo netekimas, ir tu supranti, kad prasideda nuolaidų toksai šokis, ar ne, kam duosi daugiau, bet kitas žino, kad aš duodu daugiau, ir tai buvo beproto įdomi patirtis. Ir vat būtent tas toks multitaskingas ir nepametimas to didžiojo paveikslo, ar ne, ko mes siekiame. Tai aš manau, lygiai tas pats yra, nors aš neturiu gamybinės patirties, bet su žaliavų valdymu, su SKU portfelio valdymu, tai vis dėlto koks yra didelis paveikslas, ko mes siekiame. Ar ne, nes tu tose detalėse gali pasimesti labai lengvai. Ir viskas atrodo be galo svarbu. Mhm. Tai tada tikriausiai šnekant toliau, mes tiek prieš laidą šiek tiek šnekėjome, tiek ir aš vakar dariau researchą tam tikrą, nes reikėjo pasiruošti. Tai prie Bioko laboratorijos jūs prisijungėt labai įdomių laikų. Tai yra būtent kaip prasidėjo šių dienų aktualija, vadinama pandemija. Tai tas prisijungimas, koksai tai buvo iššūkis? Na, aš įsivaizduoju, jūs turėjot patirties, supratot, kad pereinat į kitą įmonę ir tikriausiai galvodama apie pokytį pirmoje vietoje, galvojot, ateinu į tas normalias sąlygas, į kitą įmonę, kitas produktas, darysiu tai, ką aš moku, įpratęs. Ir prasideda visas šitas džiaugsmas, kuris pirmiausia tikriausiai visiems buvo labai naujas. Visi žinome, kad tai yra liga, mirtina liga. Kaip bus, nieks nežino, ką su finansais daryti, čia jos taupyti, investuoti. Aš kiek žinau, tai jūsų įmonėj tas ir atvėrė ir naują rinką, tai yra visi dezinfekciniai produktai, reikia juos ir leisti rinką, bet reikia ir dirbti lyg ir kontaktas, ką čia daryti, tai kaip ta visa virtuvė atrodė iš vidaus? Taip, tai aš galiu iš savo asmeninės patirties pasakyti. Iš tiesų, kai aš nusprendžiau keisti darbą, tai pandemija nebuvo kažkoksai rodiklis stabdantis tą norą, nes vis dėlto aš manau, niekada nėra taip, kad tu gali suvaldyti visus kintamasis. Tai tiesiog įsivertini riziką, ką tai reiškia. Mano noras tobulėti buvo didesnis negu baimė, kad pandemijos akivaizdoje kažkas atsitiks tokio, kažkas atsitiks, ko aš nesukontroliuosiu, ar ne? Taip pat man pagrindinis, tiesą pasakys, asmeniškai iššūkis, tai buvo, mes su šeima kėlėmės iš kitos šalies į Lietuvą per pandemiją. Tai ši dalis man buvo daug baisesnė ir atimė daug daugiau tokio nerimo, negu įsiliejimas pandeminiu metu į naują organizaciją, nes aš esu šiaip žmogus pakankamai intravertiškas. Ir man bet kokiu atveju įsiliejimas, tai yra išėjimas iš komforto zonos. Tai tiesą pasakius, ar tai pandeminė situacija, ar ne pandeminė situacija, tu vis tiek turi nusiglūdinti tam tikrus kampus. Ir pandemija iš vienos pusės, aš manau, padėjo. Kad ir kaip tai keistai kalbėtų, ar ne, nes galbūt pasimatė
tikslai aiškiau, ar ne, tas įvedimas jisai buvo labai staigus, tačiau labai greitai ir išmoksti visko. Tai galbūt iš tos pusės. Ir žinoma, tas darbas iš namų, kai nėra to tikro kontakto, jisai, nu, jis yra visiškai kitoks. Tačiau šioje vietoje aš vėlgi galvoju, kad aš turėjau pakankamai didelį privalumą, nes nors aš dirbau Kopenhagoje, mano rinka buvo Norvegija. Tai realiai aš 5 metus buvau pusiau remote pozicijoje. Tai iš asmeninės pusės tai gal nebuvo toks didelis pokytis. Pagrindinis pokytis buvo su komanda pats darbas ir šioje vietoje tikrai gyvo bendravimo tikrai trūksta labai. Šiaip tas periodas turbūt yra palankus ir tom, kad ne vien tik tai, tarkim, atrūta išėjo iš komforto zonos, bet ir visi, kurie jau, tarkim, kad ir toj biok laboratorijoje dirba, arba visi kiti įmonės, kurie dirba, visi turėjo išėjti iš tos komforto zonos. Ir visi atsidūrė liktai kaip ir tokioj panašioje startinėje pozicijoje, turbūt, iš principo, turbūt, ne? Tai. Na, aš manau, kad taip. Taip tai ar... Mes visi mokėmės dirbti kitaip, vienu metu. Tai ar būtų toks teisingas spėjimas, ar toks įdomesnis klausimas, ar buvote savo naujos darbovietės ofise nors kartą, ar visą tą laiką iš namų ir... ne, buvau, nes tikrai vasarą buvo tie keli mėnesiai. buvo. Kai džiaugiamės gyvų bendravimų ir tuo iš tiesų džiaugiuosi. Nes tas pakalbėjimas prie kavos, jisai atvėrė, ar ne, galbūt asmeninėme lygyje kitus ryšius ir kitus kontaktus. Ir jais vis dėl to, kai jie yra, tas nuotolinis bendravimas yra lengvesnis. Kad, nu, kad ir ką tu sakytum, lengviau prieiti prie žmogaus. Aš manau, nu, bent jau aš tą labai jaučiu šiuo pandeminiu metu, kai visi dirbame, nu, daugumą dirbame iš namų, įtampa yra visai kitokio lygio, ar ne? Žmogaus susierzinimas yra kitokio lygio. Tai jeigu yra tas prieš tai sudarytas emocinis kontaktas, jis tai padeda. Bet ir galima sakyti, kad tas nuotolinis darbas šiek tiek ir padeda, ta prasme, kad jeigu gauni laišką, tai viskas priklauso nuo to, kokią intonaciją pats perskaitai. Tas... Bet jis jį gali labai stipriai trukdyti, aš jau čia iš savo patirties gali pasakyti. Gali gauti piktą laišką, bet tokiu švelniu tonu perskaitai ir atrodo, kad viskas bet gerai. Ne, aš, pavyzdžiui, kitą tą situaciją galiu pasakyti. Gauni laišką, kur nu, tu skaitai, aš skaitau parašytą juodu ant baltą, ar ne, tiesiog parašytą labą dieną, prašome padaryti tą ir tą. O man mergina sako, jis mane bara. Nu, 5 kartus skaitau, nu, nematau už tą, kad, nu, čia jau gaunasi va tas, ta interpretacija to teksto, ar ne, kaip tu tą priimi ir kokią emociją tu pats į tą tekstą įdedi. Tai aš manau, kad čia šitoj vietoj yra labai didelis į iššūkis lietuvių kalboje, rašytinėje, taip, vartoti tinkamas nuosakas ir tinkamus žodžius. Ar susidūrėt su to? Iš tiesų susidūriau, nes labai skiriasi kolegų komunikavimas raštu. Ar ne? Vieni mėgsta parašyti ilgą gražų laišką su paaiškinimu kas ir kodėl, o iš kitų gauni, jei reikia, padarysiu. Ir atrodo, ir ką tai reiškia, jo? Ir atrodo, tai viskas, nu, man tai netrukdo, nes man svarbiausia, žmogus pasako, padarysiu, bet yra kitų žmonių, kurie tai perskaito, kaip suprasti. Emocija yra visai kita. Ir tai lieka, vėlgi, manau, atsiliepia su tuo, kokį tu tą emocinį santykį su tuo žmogumi prieš tai turėjai. Ar ne? Ar jūs dirbote labai lengvai ir tu pažįsti, kad tas žmogus, nu, nesmaltokina. Mėgsta pasakyti, ar ne, aš drįsiu taip ir taip. O kitam, kuris numėgsta tą istoriją, supratimą, kodėl toks pasakymas reiškia, kad tu su tuo žmogum turėsi valandos pokalbį išsiaiškinti, tai kurioje vietoje neveikia procesas. Bet labai padeda 2 dalykai. Prašau ir ačiū. Taip. Tai čia šitoje vietoje, žinok, net ne visada prašau ir ačiū, yra tas vat, jeigu aš neku apie tą emociją, kurią mes įdedame į laišką, ne, tai tenai tame laiške buvo ir prašau ir ačiū. Bet yra dar toks skirtumas, kai yra prašau padaryk ir prašau padaryk arba padaryk ki, jei gali, ar padarykite, jei taip, gali, čia tų galūnių, jei galite, jei norite, jei ten jums šviečia saulė, ar ten dar kažkas, tai tas yra dar truputėlį daugiau, nu, čia aš labai sutinku su Ruta, ką jinai kalba, kad mes tą emociją įdedam iš tų patirčių, kurias mes turėjome iš gyvo bendravimo, ne iš to laiško, nors atrodo, nu, kai kitas žmogus skaito, jis nemato nei tos emocijos, nei kažko. Tokį klausimą, ar tą įsiliejimą palengvino tai, kad gyvenote Danijoje, nes, kiek žinau, Danai yra labai tokie
negali sakyti tiesmukį, bet labai tiesus ir neįtin emocingi žmonės. Jeigu yra blogai, tai jis ir tau tiesiai išviskis blogai. Nu, taip, Danai tikrai yra tokie, tai... Ar tas, ta prasme, padėjo ta patirtis gyvenimo, ta prasme, žiūrėti į tuos, nes, nu, ta prasme, galbūt ten gali gavęs laišką ir reikia padarysiu, nu, tai gali ten, kaip tu čia dabar, tai aišku, kad reikia, kad čia tu daryk, čia ta pamparam, param, param. Ar tas, nu, padeda tas toksai, ta patirtis gyvenimiška į tą įeiti ir į tokią, tarkim, įtemptą situaciją ir pasimti tą darbą ir važiuoti toliau? Aš manau, žinoma, padeda, nes kuo tu daugiau turi bendrai patirties su bendraudamas su skirtingais žmonėmis, ar ne, tu, aš manau, tuo mažiau iš ankstinių kažkokių nuostatų susidarai ir mažiau interpretuoji. Nes čia ir prasideda vis dėlto visi tie, ką jis norėjo pasakyti, gal čia kablelis padėtas ne ten, o turėtų būti ten. Ir, nu, Danai, iš tiesų jie yra labai straightforward ir jų tas humoras toksai, kad kartais... nu, tikrai būdavo, kad vietoj sustoji, galvoj, ką čia pasakė, kaip čia taip darbe galima, ne, žmogų pasiūsti ir viskas gerai. Nu, čia pablogai padaryti, me pasiuntė. Nu, mes. Nu. Ir toliau, bet aš turiu mintį, kad, nu, tai yra tiesos sakymas, ar ne? Tai priimama, okei, okay, čia yra tavo nuomonė, tavo tiesa, bet mes toliau dirbame. So, nepasilieki to tokio emocinio bagažo, asmeniškumo, nes ir vis dėlto aš manau, kad pas Danus, kas man tikrai patiko, galbūt ir nepatiko socialinėme gyvenime, bet darbe, kas patiko, darbas yra darbas, ar ne, ir darbiniai santykiai yra darbiniai santykiai, ir mes siekiam rezultato. Ir tas bandymas suasmeninti viską, jis nepadeda. Jisai bet kokioj situacijoje darbiniai, jis tikrai nepadeda. Jis tiesiog vėlgi aukoja mūsų laiką. Nu, aš tikrai su to galiu sutikti, nes darbinis tas toksai nusiteikimas, kai tai yra darbas ir kada darbe prasideda draugystės, visada mes turime paskui kažkuriame taške, kai aš ten su juo nesėdėsiu, aš ten su juo nekalbėsiu ir ten tokių daug dalykų, kas yra būdinga lietuviams. Tai tikrai taip. Tai kaip ir pašnekėjom apie jūs, dabar pašnekėkime apie mūsų gerus draugus Biok laboratoriją. Žinos. Tai pirmas tikriausiai mūsų klausimas, kurį taip, mes besiruošdami laidai pagalvojom paklausti, kodėl pasikeitė įmonės pavadinimas. Nes kaip ir bent jau aš taip sėdėdamas, logiškai mąstydamas, suprantu, kad užsienio rinkoje Biok tikriausiai yra tas toks kas čia? Tai tikriausiai atsirado laboratorija kaip kažkokia tais nuoroda į kažką, bet gal jūs plačiau papasakosit. Taip, tai visų pirma, iš tiesų, jeigu jūs anksčiau Google'e ieškotumėt, tiesiog įvestumėt Biok, tai jūs paprastai nuvestų į italų, jeigu suprantu, distributorių kažkokią tai transporto įmonę, tai užsienyje Biok nebuvo taip lengvai randamas, ar ne? Biok laboratorija, nu tai vis dėlto laboratorija, nes mes turime savo laboratoriją, esame gavę inovatyvios įmonės statusą ir iš tiesų labai didžiuojamės, kad patys kuriam, tyriam produktus, iš tiesų investuojam į tai nemažai. Ir tai iš dalies yra parodymas pasauliui, nu, kad Biok Lab, mes esam ta vadinama scientific, ar ne, įmonė. Ir tai duoda tam tikro, aš vėl anglišką žodį pavartosiu, atsiprašau, credibility. Nes kai tu ateini iš niekur, ir reikia pripažinti daugumai šalių, Lietuva vis dar yra niekur. Nu, taip, nu, mes galim sulaukti visada klausimų, kur tai yra? Afrika? Ne? Europa? O kur Europa yra, nėra, tai Europa. Nu, tikrai taip yra. Dar tas yra ir tada, žinoma, anksčiau patikrinimas, ar įmonė yra kredibili, nu, jisai gal būdavo paprastesnis, galima atvažiuoti, pasižiūrėti, ar ne, nes mes visada tikrai priimdavo įmonėje, vat, mes turim, tikrai tai nefiktyvi, turim gamyklą, vat, yra laboratorija, visa tai yra, tai nėra tik ant popieriaus kažkur parašyta. Dabar yra sudėtingiau, nes atvažiuoti yra sudėtinga, tai reikia pripažinti, arba neįmanoma. Kai kuriais atvejais, tai tas lab automatiškai prideda, kaip ir sakau, to credibility. Taipogi mes turime pritraukti klientus dabar ir 3D turus, visa kita, kad įrodyti, kad mes esame
patikimas, atitinkantis visus standartus, nes vis dėlto kosmetikos gamyboje tai yra, manau, beprotiškai svarbu, nes tai produktus mes ir ant odos tepame, dantų pastas dedame į burną, nu ir reikia pripažinti, kai kas ir nuryja, vienaip ar kitaip, tai tie produktai turi būti saugus ir užtikrinti, ir tas, nu, laboratorija iš dalies tai ir užtikrina. Mhm. Man įdomu, tarkim, vat, ir dabar čia esate sinešę, tarkim, vat, naujų produktų, ir šiaip parduotuvėje ateini ir, tarkim, vat, būna pamatai, kad kažkas atsiranda naujas kažkoks tai produktas, ir man įdomu, vartotojas visą laiką mato tą galutinį rezultatą, taip. Jau ten tą augytę uždėtą ant to torto. Kiek, kadangi patys turit laboratoriją, tai kiek iš tų kuriamų gaminių nu, išvysta tą dienos šviesą, nu, procentaliai tenais plus minus vis tiek toksai. Aš žinau, kad mes turime iš tiesų visą, sakyčiau, pakankamai sudėtingą atmetimo procesą. Ar ne? Nes tarkim, jeigu nuo idėjos iki produkto atsiradimo lentynoje, visiškai nuo jos, praeina 2 metai. Tai tą idėją mes svarstume minimum 8 kartus skirtingais etapais, tai mes nu kokį 30% formulių tikrai nusėda. Iš tų likusių 70, dar 30% nu, nepasiseka. Paprastai pasakius, ar ne, mes investuojam, padarom, bet vartotojai arba jos nepatinka, arba dažnai būna nelaikas joms. Iš tikrųjų, nes matome, kad trendai kosmetikoje jie tokie yra, ar ne, kyla, vėl grįžta, tai kartais jos nusėda, kad grįžtų po metų, po 2. O kaip jie dinamiškai, tarkim, atkeičiasi ten tie trendai, nes, sako, tos nu, pačios idėjos iki sukūrimo plus taip. Minus yra nu, plus minus 2 metai. Taip. Tai ir tos bangos panašių intervalų ten turbūt jos sviruoja, ar būna taip, kad reikia viską darom greitai ir, tarkim, ir kokią nors produktą esat paleidę arba padarę per rekordiškai kokią nors trumpą laikotarpį, nes vat, pamatėt galimybę, tarkim, ir... Rekordiškai trumpas laikas, jeigu visiškai vėlgi nuo nulio, pas mus, man atrodo, buvo 9 mėnesiai. Tai tikrai, jeigu yra tas toks aiškus signalas iš rinkos, mes tai darome, tačiau vėlgi, jeigu tai yra totaliai inovacija, ją padaryti kokybiškai reikia laiko. Ar ne? Nes tai yra kokybinių daugybę patikrinimų, testavimų, nes mes darome ir išorinius tyrimus, turime ir savo tyrėjų grupę, kur ant savęs testuojame, labai paprastai pasakius, ar, nu, ar tinka, ar patinka tekstūra produkto. Greičiausias pats išleidimas, nu, bet mes turėjome formulę, tai buvo valomųjų gelių, bet formulę mes produktą, jeigu prieš tai turėjome, tai jis buvo atgaivintas, lentynose stovėjo po 2 savaičių, po patvirtinimo idėjos. Kalbant apie tai, ar ne, 2 metai yra nuo pradžios iki pabaigos. Žinom, ir tikrai jūsų pirkėjai prisimena, ne, kad buvo vieni brandai ir taip. Buvo pripratę jie ieškoti, tai turėjom rasą ir vyrišką liniją, ar ne, ir juos labai drastiškai keitėte kitais, visiškai nelietuviškais, kaip jūs vertinat šitą žingsnį, nes aš galvoju, 2 metai įdirbio formulės vardo įvedimo į rinką ir tada paimu ir viską pakeičiu, ar ne? Tiek pačią pakuotę, tiek patį pavadinimą, nes pakuotės tikrai nėra tos pačios arba panašios, kad būtų taip. Galima identifikuoti, kad tai yra tas pats, ar ne? Jo, aš papildysiu ir turbūt tas keitimas galbūt susijęs buvo su nu, eksporto rinkom siekimu plėsti taip. Savo, tarkim, produkciją turbūt, ar ne? Taip, tai gal truputį bendrai apie brandus pakalbėsiu, grįšiu, ar ne, kaip ir minėjau, į Biok laboratoriją, iš tiesų mes šventėm 30 metų gimtadienį kovo mėnesį ir viskas prasidėjo nuo Margaritos. Ar ne? Tai Margarita yra mūsų tas lietuviškas Baltic brandas, tada atsirado ir Rasa, ir Aras, ir Biok Dermatology, atsirado Ekodenta, tai mūsų yra burnos linija, ar ne, dantų pastos, ir priėmė iš tiesų tokią ribą, kad norėjome tapti vėlgi globalią kompaniją, ir tai yra susiję su eksportu, supratome, kad lokalioje rinkoje mes turime daug prekės ženklų, taip, jie yra sėkmingi, tačiau kiekvienas prekės ženklas po savimi neša tam tikrą bagažą, ar ne? Jį palaikyti reikalinga rinkodaros, tam tikros investicijos, ne tik žmogiškosios, bet ir hotelas, batelas. Tiekimo prasme mes turėjom vėlgi 5 skirtingus formatus, etiketės ir visa kita. Ir iš tiesų buvo nuspręsta, kad kadangi mums tikrai puikiai tuo metu sekėsi auginti Ekodentą eksportą, kad mes norėtume ir face care brando. Pasidarius analizę, supratom, kad nei vienas iš turimų face care brandų netitinka eksporto poreikių.
Margarita vis dėlto jisai buvo toksai house name, ar ne? Nu, ant Margaritos mes užaugom. Vienaip arba kitaip, Bijokas turbūt be Margaritos tavęs neįsivaizduotų iš dalies. Ir buvo nuspręsta sujungti rasą, arą ir Bijok dermatologiją ir jį transformuoti į kilygą, kuris turėtų aprėpti kitokią galbūt šiek tiek auditoriją ir tik tai eksportui. Ar ne? Tai kad jis būtų išsiskiriantis ryškus ir kitoks. Šiuo žingsniu nu, reikia tikrai pripažinti, kad netekome dalies vartotojų Lietuvoje, nes nu, vartotojas nuėjęs į parduotuvę, jisai nenori galvoti, ar ne. Aš turėjau mėgstamiausią kremą rasą, dabar jisai turbūt vadinasi kyli hydrating ar vitaminas C ar, ir skaityti visas etiketes, nu, jis to nenori, ar ne. Vartotojas paprastai nuėjęs į parduotuvę, jis žino, ko jisai nori, Jis nenori priimti to papildomo sprendimo, nu, jis, kaip sakyti, nenori komplikuoti pirkimo proceso. Ar ne? Paprastai, ypač kai mes perkame kosmetiką, perkame produktus savo, tai yra malonumas, tai yra lepinimas, jis tai neturi būti komplikuota. Ir dalis vartotojų tikrai nubirėjo, nes jie nesuprato to pokyčio, jie nesuprato, kas keitėsi į ką, o kas atėjo naujai, nes mes, tarkim, vis dar gauname per forumus įvairių žinučių, Va, štai šitas kilygo produktas yra sena rasos formulė. Nors mes žinome, kad tai tikrai nėra. Tai yra naujas produktas, ką tik sukurtas. Bet tai yra iš abiejų pusių. Ar ne? Vieni visus kilygo produktus tapatina su rasa, kiti nesupranta, kas patapo kuo. Tai, o kodėl pavadinimas kilygo? Taip, tai kilygas iš tiesų buvo daroma strateginė sesija, renkantis vardą, koksai geriausiai apibrėžtų ar ne eksporte ir Lietuvoje tą tokį, tai, nu, tai yra tas pleasant emotional experience. Ir buvo keletas vardų, kuris patiko labiausiai, galima taip pasakyti. Jisai pasirodė įdomiausias. Mhm. Tai aš žinau tokį paprastą dalyką, kad tikriausiai įmonė, na, jos strateginis tikslas tapti eksportuotoje ir eksportuoti į užsienį produktus, bet aš žinau, kad skaičiai niekada nemeluoja. Taip. Tai pagal skaičius jūs esat eksportuotoje ar vis dar parduodate ir Lietuvoje nemažai? Aš, nu, čia klausimas yra, ką jūs vadinate eksportuojančią įmonę. Mes save laikome tikrai eksportuojančią įmonę, nes 20 metų gale eksportas pas mūsų darė 40% mūsų pardavimų. Mm. Tačiau nu, mes norime būti globalia įmonė, o mes globalia jau laikytume savo, jeigu būtume virš 50%, ar ne? Tai mes, nu, bent jau viduje turime savo tokias kaip ir kartelės susidėję. Tai tikrai esame eksportuojanti įmonė, ypač su Ecodentos brandu, kai mūsų pats geriausias SKU yra vat, juoda dantų pasta. Ir jos pagrindinis augimas, year on year vis dėlto eina iš eksporto. Tai, sakyčiau, su šiuo brandu esame turbūt netgi ir globali įmonė, nes Ecodento eksportai yra didesnė nei Ecodento Lietuvoje. O kokia pagrindinė rinka yra eksportuojant, tarkim, dantų pastą? Kas labiausiai dantis valosi? Žinote, Ecodentai iš tiesų yra specifinis, ar ne, galima pasakyti, produktas, nes tai yra iš dalies natūralus, tai nu, jis nėra kolgeitas, tarkim, ar ne, kur tu rasi visose praktiškai prekybos centruose, bet kurioje pasaulio šalyje. Tai dantis valusi visur ir visi, tik tai klausimas, kur mes norime strategiškai eiti ir kur mus labiausiai geriausiai sekasi. Tai mes iš tiesų 5 metus jau turime pakankamai, sakyčiau, tvarę partnerystę. Didžiojoje Britanijoje esame Holland & Barrett tinkle, tai iš tų natūralių wholesalerių, tai mums ten sekasi tikrai labai gerai. Esame Lenkijos tam tikrose drogerijose, nu, kaip drogerija mes vadiname, kaip mūsų draugas Eurokos, ar ne? Čia, atsiprašau, aš einu į mūsų... Viskas gerai, tai mes to labai ir norėjom, kad tai būtų... Taip, į vietinį žargoną. Taip, tai iš tiesų plečiamės tenais ir jeigu taip nuoširdžiai, jūs Ecodentą turbūt rastumėte didžiojo dalyje Europos šalių, rastumėte ir Azijos šalyse, nes mes turime ir toje pačioje Kinijoje, jeigu naitumėte į Taobao platformą, mes tenais esame. Tai
mes esame visur, tačiau mes ką norime daryti, tai mes norime iš tiesų skeilinti, ar ne, didinti tuos savo pardavimus, nes vis dėlto turime tokį, sakyčiau, globalų ambicingą tikslą, norime užimti 2% Europos Sąjungos dantų pastų rinkos, kas galbūt atrodo, nu, netrodo tiek daug. Koks yra skaičius? Tai jeigu 446 milijonai Europos Sąjungoje, nu, plus minus keli, vidutiniškai žmogus po 5 dantų pastas per metus sunaudoja, tai mes norime 46 milijonus dantų pastų parduoti. Čia yra mūsų globalus tikslas. Ir mes prie to po truputėlį einame, negalim sakyti, žinoma, kad mes jau tenais esame, tačiau einame labai tikslingai, statomės ir naują fabriką, ar ne, kurio pajėgumai tikrai... Nu, viršis labai žymiai mūsų esamus. Ir... Kalbant apie naują fabriką, ar ne, tai jūsų sprendimas naujam fabrikui buvo, nu, aš suprantu, tas 46 milijonai dantų pastos, viskas čia man kaip ir finansistai suprantama, bet dažniausiai vis tiek kaip finansistai, kaip piniginės mes skaičiuojame, ar tai jau yra tas momentas, kad aš tai turiu būtinai daryti, ar tai yra tas vadinamas nice to have, ar ne, nu, čia man fainiau bus dėl to. Tai jūsų atveju tai yra... Aš sakyčiau, čia yra toksai iš dalies dvilypis, ar ne, nes taip mes norime aukti ir tam mums reikia papildomų pajėgumų. Nu, bet realybė yra tokia, kad esamose patalpose biokas 15 metų jau yra. Jisai užaugo 6 kartus ir viskas, nu, braška, traška. Mes turime papildomas 3 linijas, sandėlį mes iškėlėme iš patalpų, jau turime papildomą partnerį, priėjome tokį lygį, kai iš tiesų mums tarą, atvežinėja į dieną po 6 kartus, nes mes neturime kur taros laikyti. Tai mes gamybinę prasme peraugome savo patalpas. Ir teoriškai galbūt galima būtų sakyti, daryti kažkokius tai priestatus, daryti, nu, reikia pripažinti, lietuviai yra labai verslus, ar ne, ir jie visada randa tam tikrų būdų, tačiau vis dėlto bijoko vienas iš tikslų yra ir būti tvariems, ir tie visi dadarimai, jie nėra tvarūs, nėra sustainable ir netitinka įmonės tikslų. Tai buvo prieš 2018 metais, vat įsigytas sklypas, iš tiesų, kur pradėjom projektuoti fabriką, projektavom ilgai, reikia taip ir pažinti, bet džiaugiamės labai galutiniu savo rezultatu, nes dabar statybos vyksta be galo sparčiai ir iš tiesų planuojam, kad mes startavę lapkričio gale, spalio gale mes įsikrausysim į naujas patalpas. Labai sveikinam. Ačiū. Ir tada dar vienas klausimas iš tos finansinės pusės, ar ne, jūs ir mokslinių tyrimų įmonė, nes laboratorija ir žodis sako, ir mes turim fabriką, ir tikrai žinau, kadangi dirbam kartu ir bendradarbiavim, kad naudojatės tiek mokslinių tyrimų, pelno mokesčio lengvata, tiek investicinių projektų, ir tokiam pamąstymui, kaip jūs manat, kas yra geriau iš šitos lengvatos, tos, tą, ką mes turime dabar, ir tas pelno mokesčio apmokestinimas, ar visiškai estiškas modelis, kada pelno mokestis yra mokamas tik tuo atveju, kai savininkai jį nebeinvestuoja, o pasiema vidiniam vartojimui. Ar ne? Kaip jūs vertinat, kas būtų geriau įmonėje? Kas būtų įmonėje geriau, ar ne? Nu, tai turbūt labai viskas priklauso ir nuo įmonės akcininkų, ar ne, kaip jie žiūri į savo verslą. Tai turbūt, jeigu bijoko savininkai būtų iš tų, kurie visada pasiema visą pelną, aš tai turbūt, nu, nebūtų jokio skirtumo. Šiuo metu pas mus vis tiek įmonės vadovybė yra labai orientuota į investicijas atgal, ar ne, ir tikrai didelė dalis pelno yra paliekama investicijoms, kad vat ir fabriką statomės. Tai, nu, estiškas modelis atrodytų, jeigu taip nuoširdžiai, teisingesnis, ar ne, nes mes investuojame ir atitinkamai su tomis investicijomis ateina juk ir pardavimai ir visas mokesčių krepšelis eksponentiškai didėja. Tai ir tai, kad nu, iš esmės aš turiu susimokėti mokesčius tam, kad aš galėčiau padidinti savo pajėgumus ir vėl sumokėti mokesčius, taip, ar ne? Tai taip, tas modelis yra būtent toksai. Aš suprantu, kad jis turėtų būti apmokestinumas, jeigu vat, kaip mes kalbam, kad aš jį pasiemu ir aš jį dabar noriu suvalgyti, nu, vienokia ir kitokia prasme, ar ne, arba kažką ten, nežinau,
pirkti, įsigyti ir taip toliau. Bet jeigu kalbant apie, apie patį investavimą, tai taip, aš sakyčiau, kad teisingiau būtų, jeigu įmonė turėtų galimybę investuoti neapmokestintą rezultatą. Nu taip, ir iš tiesų, žinoma, dabar mes turime investicinę, kaip čia pasakyti, lengvatą ar ne, pelno mokesčiai, nu, bet jinai vėl yra ribota laike. Ir jeigu mes planuotume ilgalaikę plėtrą, tarkim, aš negalėčiau iš finansininko pusės pasakyti, nueiti pas vat įmonės vadovę ir sakyti, puiku, statom fabriką trim etapais, šiais metais ar ne, vat, pasidarom šį projektą, užsiauginam pajėgumus ir po 5 metų mes vėl planuojam, vėl turėsim tą patį. Nu, mes to neturim, mes neturim testinumo, mes neturim kažkokio tokio plano. Ir iš finansininko pusės, pavyzdžiui, man tai yra papildoma rizika, nes plano nėra, ar ne? Tai reiškia, situacija gali pasikeisti. Tai planuoti ilgalaikės, va tokias jau tikrai investicinės strateginės, ne tai, kad va, mes šiais metais pasistatom ir pasinaudojam, nu, tai trukdis yra. Tikrai sutikus su to, nes mes jau tą investicinę lengvatą turime vieni iš paskutinių metų, iki 23 ir jinai baigėsi, tai tuos fabrikus labai greit reikia statyti iš esmės. Nu, taip, taip. Pagreitintai. Nu taip, bet matom, kas ir darosi. Ir Vilniaus regione, Vilniaus mieste, taigi būmina viskas. Nu, nes laikas spaudžia. Taip, taip. Iš esmės. Mes dar tokį vieną klausimą buvom pasiruošę apie ėjimą į tas užsienio rinkas. Mhm. Tai jūs einate į užsienio rinkas pasirinkdami, žiūrėdami, ar kaip ten seksis parduoti produktą, ar jūs vis dėlto dar žiūrite į tai, kokia yra mokestinė aplinka tenais, kaip bus lengva na, ta administracinė, ta jūsų darbo dalis, nepardaviminė, sakykime. Tai ar jūs tą tyrėt, žiūrite, ar tiesiog reikia pardavimų ir važiuojate į pasirinktą rinką ir tada jau žiūrit, kokie iššūkiai laukia. Tai šioje vietoje, aš sakyčiau, mes iš dalies esame apsidraudę, nes jeigu mes kalbam ne apie Europos Sąjungos rinkas, mes neiname į tiesioginius pardavimus, ar ne, mes visada turime distributorių, nu, ir tiesą pasakius, tai jau yra jo galvos skausmas, ar ne, ta administracinė dalis. Tai mes Europos Sąjungoje, kur tiesiogiai dirbame, tai šioje vietoje žinome, kad duomimės, kokia yra mokestinė aplinka, tačiau jinai nėra, kad labai stipriai mūsų įtakotų administracinio darbo prasme. Nu, bent jau kol kas, aišku, su Brexitu tikimės, kad viskas liks taip, kaip yra, bet nu, matysime, kaip ten seksis. Bet buvo man įdomu tas klausimas, čia Marius paklausė apie būtent mokesčius. Tai, nu, plius minus Lietuvoje mokesčiai nepriklausomai nuo lyties yra visiems vienodi, o tarkim, būtent kalbant apie kosmetiką, tai yra vyriška linija, moteriška linija. Kas iš principo tenai keičiasi? Ar vyras nusipirkęs, tarkim, moterišką plaukų balzamą arba šampūną, jisai pasijūs paskui kažkaip tai kitaip, ar tai tiesiog yra? Ne, žinokite, tikrai ne. Nepasijaus kažkaip kitaip, visų plaukų struktūra, reikia pripažinti, yra tokia pati, ar ne, ar bent jau labai panaši. Mes ir sakom, kad mūsų Margaritos bendrai pati linija yra visai šeimai, tai mes nesakom moterims, vyrams. Paprastai, jeigu yra formen, konkrečiai išskirti produktai, tai ateina iš vartotojų poreikių. Ir kokius mes vartotojų poreikius matome, tai paprastai yra kvapai. Jeigu taip labai paprastai pasakius, būna atsiliepimai dažnai, kad vyram nepatinka labai saldus, kvapai jie norėtų. Priklauso nuo vyro, vėl čia viskas priklauso, ar ne, čia yra labai individualu, tačiau pačios formulės, kai jos yra kuriamos, ypač jeigu kalbėtume apie plaukų priežiūrą, tai kodėl dažniausiai moteris perka tam tikrus mūsų produktus, tai yra ko jos nori iš produkto funkcinę prasme. Tai jeigu moteris, nebūtinai moteris, bet Lietuvoje vis dėlto daugiau dar plaukus dažo moteris, ar ne, jos ieško color care papildomos funkcijos, arba nori, nu, kaip mano, kad plaukai būtų putlesni, truputį volumo daugiau įdėti, ar ne. Mes iš vyrų kažkaip tokio poreikio, prisipažinsiu, kol kas negirdime. Tai vyrai, kokį poreikį gali turėti, kad būtų 4 vienam? Plaukams, barzdai, kūnai ir automobiliui. O, čia jau būtų automobilio dalį būtų sunku, nes mūsų laboratorija negali užtikrinti.
automobilio veikimo, kaip sakant, visų parametrų. Aš tai dar pridėčiau, žinau, kad tas pats ne tik automobilį, bet dar ir naminiam gyvūnam turėtų tikti, nes jeigu pasimė tą vieną butelį, kad jis viskam turėtų. Taip. Viskam. Ir indam plauti. Ir indam plauti. Bet yra ta scena gera, tokia taisyklė, kad kas tinka viskam, netinka niekam. Taip, bet vyriška logika iš patirties galiu pasakyti, kad jinai yra būtent tokia, kad vienas daiktas, bet jis turėtų būti viskam. Nors, žinokit, iš tiesų mes turime formel linijoje 3-1 ar ne, produktą, kuris tinka vienas viskam. Tokai. Ir prausti kūną, ir plaukus, kur yra plaukų šampūnas ir kondicionierius. Nu, jis tikrai puikiai veikia, bet žinoma, tai yra, nu, tai yra formulė. Ir vėlgi, kad ir kaip mes sakytume, plaudami plaukus, nu, mes juk ir išdalies ir savo odą. Plauname. Tai šie du plaukai ne organas, žinoma, bet šios sritis gal nėra viena nuo kitos taip stipriai nutolusios. Dėl to galime tą viename formulę sukurti. O veido priežiūros linija vyrams yra? Yra. Ar tai yra populiaru Lietuvoje? Yra, bet žinokit, vyrų kosmetika, asmens higiena, bendrai paėmus vis dar yra pakankamai nemaža niša Lietuvoje. Nors mes turime ir kremą, ir skutimus, čia šita dalis yra populiaresnė ir asmens higienos, tačiau ką pastebime, tai lyginant su to, kiek kremų išnaudoja moteris ir vyrai, ir žinant populiacijos dydžius, vyrai kremų arba nenaudoja, arba naudoja visai šeimai skirtą kremą. Finansiškai neapsimoka reiškia. Tai aš šiek tiek norėčiau tą mūsų plokštelę atsukti atgal ir paklaus tokį klausimą, vat, įsivaizduokim, mes suprantu, kad sakėt, 2 metai yra produkto, nuo produkto idėjos iki atėjimo į rinką. Tai aš suprantu, tikriausiai stadijos yra tokios, kad sukurti tą formulę, ištestuoti, surasti tiekėjų žaliavų, paleisti gamybos liniją ir tada nuvežti, sakykime, taip, į tą platinimo kanalą. Tai klausimas yra toksai, kiek tas finansų vadovas, kuriuose stadijose dalyvauja ir kiek jisai turi, na, norėdamas būti finansų vadovu, pažinti tą produktą ir jame dalyvauti. Nes, nu, ta prasme, skaičius ten operuoji, ne, ten tas kremas ar toks ar anoks, nu, koks ten man skirtumas? Taip, tai aš galiu sakyti, aš dalyvauju, finansų vadovas, bent jau Biok laboratorijai, dalyvauja, nu, šiaip daugumoje stadijų. Tai pirma stadija, tai yra pačios idėjos patvirtinimas. Mes turim vadinamą MPL komitetą, kur kiekvieną mėnesį yra pristatomos naujos idėjos ir mes jas vertinamės. Ar verta skaičiuoti jų potencialą, pardavimų potencialą. Ir tenais dalyvauja tikrai vadovų komanda, dalyvauja rinkodara, dalyvauja mūsų laboratorijos merginos ir tiekimas, nes, nu, visada kiekvienas skyrius turi skirtingus interesus, ar ne, ir skirtingos respublikas. Skirtingas respublikas, taip būtent. Kalbant apie tai, ar ne, kiek būna procentaliai, nu, vat jūs nubalsuojat ir sukuriat produktus, nes mes tikrai galim pasakyti, ten būna kažkam labiau patinka, ar ne, jie taip, būna, taip. Būna, po to pastebi, kad jau nebėra, ar ne, ir kiek būna tų nepasitvirtų, nes kai kurie turbūt yra visus 30 metų, aš įsivaizduoju, kad yra tokių produktų, kurie yra visada, kaip ir ten, sakykime, kitų kažkokių gamintojų, kur yra tam tikras, kaip ir kalbėjom nekartą, margarita yra jūsų tapatybė, ar ne, ir ten tarp tam tikri margaritos kremai, jie tikrai yra taip, ten jie topseleriai 10-15 metų. Ir turbūt jų niekas neplanuoja išimti iš rinkos, nes nu, sakykime, jie yra atidirbę savo vardą ir turi susikūrę. O kiek būna tų produktų potencialiai, kurie, nu, būna tokie, nu, star vieną dienį čia atėjo, sužibo ir jų nebėra? Tai mes turime, paprastai būna tokie produktai, nu, bet jie būna su intencija, kad jie būtų žvaigždė, ar ne, ir žibantis. Dažniausia, tai būna kažkokios kolaboracijos. Pernai metais mes iš tiesų va, tokį star produktą turėjome su klygu žėrinti rankų kremą su nagliu. Tai iš tiesų jis ir buvo planuotas toksai sužibėjimas ir išėjimas, bet mes tokius, kadangi tokie žibančio žvaigždės reikalauja investicijų papildomų, ar ne, nes, nu, jeigu tu jį padėsi į lentyną, jis tarp visų kitų žibančių žvaigždžių pasimes, tai mes planuojame 1-2 į metus.
Bet čia suprantu, čia yra tokia strategija. Atėjau, aš uždegiau šitą, taip, visi taip, taip. Padariau gerą reklamą, čia visi žino. Bet aš gal daugiau mano klausimas apie tuos, kuriuos nu, vat, jūs lyg ir nu, suplanuot, kad taip. Turėtų būti sėkmingas produktas, bet jis gal neranda tos savo nišos, arba taip. Ką jau kažkada čia šiandien kalbėjom, kad gal ne visai to laiku, ar ne, arba taip, taip, taip. Kiek procentaliai iš tų vat, kuriamų produktų būna tokių, ne, kur jūs bandote, bet kažkaip ne... Techniškai geras produktas turėtų eiti taip. Sėkmingai į rinką, bet, nu, pastatėme lentyną ir cigat tiekėjai, tapsime, pardavėjas sako, žinai, čia per mėnesį du nupirko, tu gal jos pasimok. Tai... Taip, tai aš kaip ir minėjau, ar ne, mes naujienų turime 20-30%. Tai tos naujienos labai dažnu atveju pakeičia produktus, kurie vis dėlto nepasiekia tų tikslų, kurie jiems yra iškelti. Ir dažnu atveju, tiesą pasakius, mes patys juos išimam iš lentynų, nes, nu, mes turime savo apivartumo tam tikrus tikslus, nes vėlgi, kaip ir minėjau, į vieną produktą tikrai irgi sueina daug tų pačių žaliavų ir jos sensta. Ir mes negalime nusipirkti žaliavų, tarkime, 10 kremų per mėnesį, mes turime nusipirkti 10 kg. Nes tai yra minimalus tiekėjo kiekis, kaip pavyzdys. Aš šiaip turiu du tokius klausimus. Vienas dalykas yra, tarkime, eksportuojate produkciją, ar kaip jūs save, tarkim, pozicionuojat užsienio rinkose, kaip kokio segmento, tarkim, atitinkamos kosmetikos tiekėja, kaip save segmentuojate. Ir kitas dalykas, kad ir apie tą dantų pastą kalbėjom, man iš karto tas pavadinimas pasufleravo būtent pirmojo dalis eko. Taip. Tai kosmetika yra, tarkim, kad ir tos pačios tubelės, kurios gaminat, jos yra nu, plastikinės, ar tarkim, ta pati kosmetika yra tokiose pakuotėse, plastikinėse gaminamos. Kaip jūs įsivaizduojate toks trendas, būtent to ekologiškumo, perdirbimumo, ar ateis ir jisai ir į atitinkamai kosmetikos rinką, į kosmetikos sektorių, ir ar, tarkim, jau darot kokius nors, tarkim, savo tyrimus arba analizės, kaip galėtumėt savo tas pakuotės pakeisti atitinkamai gamtai draugiškesnėmis, ar, tarkim, kokiu nors kitokių sprendimų galbūt turit? Taip, tai iš tiesų Eko, neveltai pastebėjote, mes iš tiesų save pozicionuojame kaip natūralios kosmetikos gamintoja. Ir jūs tikrai pastebėsite, pas mus visur yra užrašyta, va, tarkim, šioje dantų pastoje yra 98% natūralios kilmės. Turime nemažai ir kosmos EcoCert sertifikuotų produktų. Tai mes tikslingai einame į pardavimo kanalus, kurie parduoda ekologišką, natūralią kosmetiką. Tai mes save taip ir pozicionuojame. Dėl pačios pakuotės, tai mes visada ieškome sprendimų su tiekėjais, kaip ją padaryti, kaip įmanoma, mažiau taršia gamtai, tai tarkim, ar kiek įmanoma ją suploninti, nu, ar ne, pavyzdys, ekosertinėms pakuotėms mes naudojame specialų plastiką, kuris taipogi yra patentuotas. Ir žinoma, visada yra mintis, kaip dar daugiau padaryti dėl gamtos, kaip rasti more sustainable solutions, bet dėja reikia pripažinti, kad realybė yra tokia šiai dienai, kad nėra sukurta tvarių, neplastikinių pakuočių, kurios būtų tinkamos mass marketui, tinkamos transportavimui ir atitiktų visus reikalavimus. Nes šioje vietoje mes vėlgi turim, nu reikia pripažinti ir valstybės tam tikras institucijas, tam tikrą bottlenecką, nes mes labai senai norėjome inicijuoti projektą, kad pilstome kosmetiką. Mhm. Ar ne? Pats įnešė savo. Induka. Aš kaip tik turėjau Induka. Dabar klausimą apie šitą taip. Trendą pasaulyje, kuris taip. Labiau ant bangos yra. Mes šiuo projektu domėjomės tiesą pasakius kelis metus, bet mes visada gaudavom atsakymus, kad Lietuvoje mes to daryti negalime, nes mes negalime užtikrinti higienos, ar ne, kai kosmetinio gaminio kad jis higieniškai bus paimtas, mes nežinom, koks bus užsukimas, kad nebus mikrobiologinės taršos, labai paprastai pasakius. O į kokybę mes žiūrime vis dėlto labai atidžiai, mums jinai yra visada pirmoje vietoje ir mes kiekvieną savo gaminį prieš paleisdami, nu, mes tikriname, ar ne, atliekame tyrimus, atliekame mikrobiologinius tyrimus, tai mūsų valstybinių institucijų požiūriu mes negalime to užtikrinti, mūsų požiūris galbūt būtų kitoks, bet atsakymas kol kas yra toksai. O kaip save pozicionuojate užsienio rinkoje, tarkim, ateidami į rinką arba parduodami savo produkciją?
Tai ar super, ekologiškas, ar... Na, mes vadiname save supernatural. Supernatural. Taip. Aš gal tiek, šiek tiek dar truputį atgal apie pardavimo kanalus. Mm-hmm. Ar per karantiną jie pasikeitė tie pardavimo kanalai, platinimas, pavyzdžiui, Lietuvoje? Taip, tai iš tiesų pardavimo kanalai... Vieni išliko labai stabilus, ar ne, nes jūs tikrai rasite Margaritos, Kiligo ir Rekodentos produkciją visose didžiosiuose prekybos centruose, tai jie tenais ir išliko, puikiai apyvartumas jų nenukrito, tačiau mes susidūrėme su problema, kai buvo uždarytos mūsų vadinamos drogerijos parduotuvės, ar ne, ir drogas, ir eurokos, ir tai vis dėlto veido priežiūrai yra labai svarbus kanalai. Nes moteris dažnai tenais ir pasikonsultuoti mėgsta ir išsirinkti mėgstamus produktus ir jų asortimentas yra platesnis, negu jūs rasite, pavyzdžiui, Maksimoje. Tai mes bandėme iš tiesų kompensuoti, vystydami savo e-komercijos kanalą. Tai jūs galite rasti mūsų Bioko Glavo outlet parduotuvę, kurie tikrai vykdome nemažai akcijų. Tai mums labai yra ir smagu, ir svarbu, kad šis kanalas tikrai užaugo. Jis pernai pateko į mūsų top 10 Lietuvos klientų, tai tuo mes iš tiesų labai didžiuojamės. Bet vėl tai turi savo... Iššūkių. Savus iššūkius, ar ne, nes tie patys pristatymo terminai, kurių mes negalime iš dalies valdyti, tačiau vartotojas to juk nežino. Jis nori gauti prekę ir jam nelabai svarbu, kad jis galbūt pastrigęs DPD kokiame terminale yra. Ar pašte, ar... Mes turėjom aplamingi šitą strigimą pirmojo karantino metu, kur buvo masinis strigimas su siuntomis, nes nebuvo pasiruošę mūsų kurjeriai tam tokiam masiniam pirkimui ne tiesiogiai. Taip, tai va, mes jį irgi papuolėme dėje, nes tarėme savo pirmą didelę, kaip vadinam, grožio fiestą. Ir tai buvo gegužės mėnesį ir deja, papuolėme ant masinio strigimo. Ar šitas jūsų internetinis kanalas, kur pirkėjas ateina tiesiogiai pirkti, parodė kokias nors skirtingas tendencijas vartotojo? Tarkim, nu, aš įsiduoju, nueiti puslapį ir nusipirkti vieną tubelę pastos, tai na, siuntimas kainuos tiek pat, kiek ta pasta. Tai ar išryškino, kad tarkim žmonės perka ten kažkokį komplektą, ar na, tarkime, vat, kažkaip atėjo kitokie rezultatai negu iš tų įprastinių platinimo taškų? Taip, iš tiesų atėjo. Mes pamatėm, kad Kiligui sekasi puikiai internete ir mes tą dabar matome iš tiesų, kad jo sėkmė replikuojasi ir kitose šopose. Ar ne, mes turime iš tiesų puikią bendradarbiavimo sutartį su Eurovaistinė, kur jam labai puikiai sekasi. Šis brandas matomas, nu, gali prie to prisidėti ir jo ryškios pakuotės, ar ne? Kai žmogus renkasi vizualiai. Vizualiai renkantis, ar nebūtų taip, kad jį renkasi jaunesnis žmogus, negu jisai iš tikrųjų yra orientuotas nu, pagal linksmumą pakuotės, aš vertinu, ar ne? Nes aš... Kažkada pirkau dvi dantų pastas buvo pas jūs, nežinau, ar... Diena naktis buvo. Taip, jo, diena taip. Naktis, viena tubelė geltona, kita buvo mėlyna ryškiai, ne? Ir mano vaikai vartojo tik geltoną. Ir kai aš paklausiau, kodėl, jie sakė, dėl skonio, aišku, nes jinai ten labai saldi be proto ir dėl tos pakuotės geltonos. Nes jinai, nu, kažkaip, nu, labiau, aš manau, kad labiau kabina būtent tą jaunesnį pirkėją, negu sakykim, jau, sakykim, nu, aš nekreipčiau, ar ten geltoną, ar mėlyną, ar ne, man ten kažkokie kitokie būtų kriterijai, bet jaunesniam žmogui tai, aišku, yra pakuoti. Tai vat gali būti, nes iš tiesų Kiligas pasižymi tokiamis ryškiamis, žaismingomis pakuotėmis ir tikrai jis gali pritraukti tą vat jaunesnį, ar ne, vartotoją. Taipogi pas mus e-shop'e, nu, vėlgi pamatėme, kad labai puikiai veikia kainos akcijos ir išmokome galbūt pamoką, kaip svarbu yra iškelti tam tikrus produktus. Ar ne, nes, nu, vis dėlto internetinė prekyba yra savas mokslas. Reikia pripažinti, mes jo nemokėjom, kai tai pradėjome daryti, ar ne. Ir vartotoje tas prieimas prie pačios svetainės, nu, kai dabar prisimeni, atrodo šiek tiek juokinga, ar ne, bet, pavyzdžiui, mes neturėjome pritaikomumo mobiliai telefono versijai. Nu, tu galėjai atsidaryti atrodo tą... paprastas dalykas. Taip, atsidaryti tą mobile ir tu nieko nematai, nes jisai, nu, internetinis puslapis tiesiog per mobilų telefoną.
Nu, o po to mes pamatėm, kad didžioji vartotojų dalis ateina per mobilų telefoną. Vis dėlto žmonės taip perka. Tai, nu, tokios tendencijos. O iš produktų, tai taip dominuoja. Vat būtent, sakau, kilygas tikrai veido kremam gerai sekasi. Nu, ir muilai. Muilai pas mus, va čia yra su pandemija, manau, labai susijusi situacija. Ir iš kitos pusės mes turime minimalų krepšelį, kuris yra pristatomas paskui nemokamai. Tai yra turbūt gera papildoma prekė. Prieiti prie tos sumos, ar ne, kad būtų pristatoma nemokamai. Įsidėjau visko, ko reikėjo, nu ir dar muilą. Nu, bet iš kitos tas, pusės, kuris, nu, tu jį sunaudos, ar ne, jis yra labai apivartus, mes jį visi dabar labai aktyviai naudojame. Aš manau, kad sunaudojimai tai tikrai išaugo su taip. Pandemijai. Čia tas produktas kaip ir dezinfekantai taip, visi. Taip. Aš tiesiog apie vatos, jeigu šnekam apie dezinfekantus, tai aš kaip prisimenu, kaip viskas prasidėjo, tai turėjom vieną gamintoją, ten buvo katastrofa su leidimais ir ar teko jau tam reikale sudalyvauti ir kaip tas viskas įvyko, nes aš suprantu, kad jūs paėmėt vieną iš savo produktų ir kaip sakant, uždėjot naują etiketę, sakėt, mes tokį turim, prašau rinką. Taip, tai man iš tiesų pasakoju, aš jau prisijungiau prie komandos, kai buvo... Sakyčiau, mes juos pardavinėjome, ar ne, vis, bet jau nebebuvo tos didelės bangos, to poreikio, kaip sakoma, kaip pirkėjai už durų stovi ir tu tik tai gamini ir džiaugiesi. Taip, tai iš tiesų patį produktą Biok Labas jau turėjo tikrai ilgai, nes mūsų tas valomasis gelis, jis kaip kosmetinis produktas, taip, jame yra 70% alkoholio, jisai atlieka dezinfekcinės savybės, tačiau, nu, jisai turi ir malonų kvapą, ir kitas dalykas, jisai rankų nesausina. Tai vis, pas mus krepšelėje buvo jau ilgą laiką, ir dažniausiai buvo naudojamas mamų, kai su vaikais eina į aikštelę. Labai paprastai pasakius, nes vaikų rankytėm jos, jis nebaisus. Tačiau jisai nebuvo labai apivartus, ir jis buvo vienas iš tų, kuris buvo padėtas į stalčiuką. Taip sakant, nieko daryti nereikėjo. Tai taip, mes ištraukėme formulę, kurią mes jau turėjome, jinai buvo patikrinta, testuota, patentuota, nu, ne patentuota, kaip šiaip, testuota ir patikrinta, ar ne, žinojame, kad nebus jokių kažkokių reakcijų, adaptavome etiketę, nes originali pakuotė buvo mažesnė, tačiau tuo metu valomųjų gėlių reikėjo dideliais kiekiais ir 400 ml pakuotė arba... dar didesnė. Kuo daugiau, tuo geriau. Etiketę suderiname visus suženklinimus ir po savaitės paleidome į gamybą. Svarbiausia buvo, sunkiausia buvo gauti žaliavas. Nes denatūruoto alkoholio trūko visiems, bet, kaip sakau, mes turėjome tokį gal iš kitos pusės privalumą, kad mes turėjome pakuotės, nes ir pomputės, ir šiaip gal juokingai atrodo, bet pompučių ir buteliukų buvo rinkoj. Nulis, tai buvo visiška krize. Buvo sunkiau negu alkoholio. Nu, tai visi ieškojo ir klausė, ar jūs galite mum parduoti. Aš kaip supratau. Tai ir padarėme vėl tik didesnė mase produktą tą patį. Atgyvinot. Atgyvinome, taip. Ir jis tikrai ženkliai prisidėjo prie 20 metų rezultatų ir mes tuo tikrai labai džiaugiamės, nes nu, kai yra galimybė, verslas turi ją imti. Tai galima būtų sakyti, kad jeigu mes vat, žiūrim finansinius metus ir finansinės ataskaitas, ar ne, ir vienas iš finansinių ataskaitų iškinamajam rašte punktų yra COVID-19 įtaka jūsų verslui ir sakykime, rezultatui yra ateičiai. Turbūt galėtumėm sakyti, kad tai šita pandemija neigiamos tokios įtikos be kažkokių nepatogumų, kuriuos mes patiriam, neturėtų turėti. Ar vis tik tai turėjo? Aš sakyčiau taip, kad valomieji gėliai galbūt užkeitė vietas, kuriomis mes norėjome augti. Ne? Nes mes turėjome tikrai didelę ambiciją augti eksportą su akodenta per naujus klientus. Ir dėja, nu, dauguma naujų klientų taip jie ateina ir per kontaktus, bet daug ateina ir per mugės, atitinkamas per parodas. Ir šis kanalas tiesiog užsidarė vėlgi tos pačios drogerijos ir užsienyje, ir UK, ir Lenkijoje, ir visose kitose šalyse. Tai jisai tiesiog užkeitė tai, ką mes turėjome, ką planavome turėti. Mhm.
Dabar kalbant apie, dar aš vieną, kadangi čia į tą pačią temą, mes irgi dar esam pripratę prie šitų verslo kelionių, prie kažkokių kontaktų, naujų klientų, kuriuos nu, jau metai, antri metai, kai tas nebevyksta, ar ne. Bet dabar patys mes pastebim jau, kad rinka taikosi prie to, kad tai greičiausiai artimiausių metų ir nevyks, ir dar kurį laiką nevyks, ir jau pakeičia virtualus, ar ne, virtualus kažkokie susitikimai, virtualios prezentacijos, surinkimai ir tikrai galiu drąsiai ranką prie širdies padės pasakyti, kad tikrai jau yra, nu, kas buvo su pirmu ta sustabdyta, atidėta neribotam laikui, jau tas atidėjimas, nu, jisai keičia į tą, kad jau darom, jau viskas, jau mes nieko nebelauksim dar. Ar jūs pastebit šitą? Pastebim, bet tai ne visais formatais veikia. Ar ne? Nes, nu, kaip aš pavyzdį galiu pasakyti, kai vyksta prekybos parodos, paprastai bajeriai tie didieji, ar ne, jeigu eina koks Tesco ar panašiai, nu, jie yra anonimiški. Juk niekas nežino, kas yra kas, ir dėl to visi gali save pristatyti, nu, tokie, kokie yra iš dalies, ar ne, tą patį sales pitchą daryti. Nu, kai prie virtualios parodos prisijungia Tesco main buyer, tai yra visai kita situacija. Nes, nu, iš tos pusės. Taipogi, yra dalykų, kurie, žinoma, persikelia, bet vat, ko mes pasigendame, tai galbūt paramos iš tos pusės, nes mes vėlgi dalyvaujame tikrai projektuose, ar ne, ir su LVPA, ir su Invega įvairiuose, ir mes turėjome susiderinę, tarkim, kompensavimo mechanizmą eksporto plėtrai parodoms užsienyje. Tačiau kažkodėl jis neveikia online parodoms. Nu, tai vat, susiduriu su tam tikrais niuansais, kurie labai stebina. Nu, čia tikrai stebinantis reikalas, nes aš įsivaizduoju, kad, nu, žiūrint į visą tendenciją, ar ne, tai akivaizdu, kad mes, nu, šiuos metus užbaigsim lygiai taip pat, kaip ir anos užbaiginėjom. Taip. Ir nebus ten, nu, metų gale įvyks visos pasaulinės parodos, prezentacijos, viskas gyvai, tikrai taip nebus, ar ne, tai mes turėtumėm turbūt vis tiek galvoti apie tai, netgi jeigu ir mus visus paskiepytų ir mes kažkaip virusas mutuoja ir niekas nežino, ar neatsiras iki tol dar vienas koks nors virusas ir dar viena pandemija. Tai buvo mūsų vienas iš klausimų, ar ne, jeigu lyginant lietuviškų ir jūsų patirties daniškų, ar ne, institucijų pačių veiklą, kas yra arčiau verslo ir labiau verslą girdė lietuvišką, ar čia bendrai Europos Sąjungoje ta biurokratija jau užima kvapą? Aš sakyčiau, Lietuvoje jinai tikrai užima kvapą. Nu, širdžiai pasakysiu, Danijoje biurokratija tikrai yra nemaža, bet ji nejuntama, nes tas vieno langelio principas veikia puikiai. Nu, tikrai. Kažkaip nesusidūriau, kad nežinodama, kur kreiptis ir paskambinus valstybiniai institucijai, per du skambučius nenaičiau ten, kur man reikia. Ir negaučiau kvalifikuotos pagalbos, ką galėčiau sutvarkyti iš bet kur pasaulyje, sakykime, ar ne? Nebūtinai nuvažiuoti man tenais į savivaldybę. Pavyzdys. Nu, Lietuvai reikia tikrai pripažinti. Iki tol to yra toli. Turime N skirtingų sistemų, kurios tarpusavyje yra visiškai nesusijusios arba susijusios, bet kažkodėl nematomos, nes padarai pavedimą, bet tu turi duoti jo kopiją. Nu, čia elementarus pavyzdžiai. Arba tos pačios, nu, registrų centro sistemos, jos atrodo taip, yra elektronizuotos, nu, bet jos tikrai nėra atnaujintos. 5, gal daugiau metų, tai vartotojui, neįgudusiam, aš save sakyčiau, pradžioje buvau labai neįgudęs vartotojas, jos nėra draugiškos, ar ne? Tai ir pagalbos surasti yra sunku. Bet, nu, sutinku. Su tuo tikrai sutinku, kad pas mus yra, čia mūsų paskutinis pavyzdys buvo, kai sumokėta rinkliava buvo registrų centrui. Registrų centras parašė, parašykit prašymą, kad mes gražintumėm tą rinkliavą ir sumokėkit ją iš naujo. Tai ta prasme, net sunkiai protų yra suvokiama, kad kodėl aš tą turiu daryti, jeigu tu turi, tai užskaityk. Taip. Arba tas pas su pagalba verslo, ar ne, dabar mes su COVID-u turime, nu, tikrai vyriausybė leidžia daugybę pagalbos visokiausių priemonių, tačiau paaiškinimo, kaip jomis pasinaudoti, nu, elementariai trūksta. Ir manau, trūksta netgi tiem žmonėm, kurie turėtų paaiškinti, kaip jomis naudotis, nes tu paskambini su konkrečia situacija,
ir jie nežino, kaip ją atsakyti. Nu, galiu labai konkretų pavyzdį pasakyti su testavimaisis, ar ne, nes vis dėlto remiama reguliarų darbuotojo testavimą ir mes klausim, o ką daryti, jeigu žmogus tą dieną atostogauja? Jis negali, tai reiškia, jis nebus reguliariai testuojamas kas 10 dienų, nes jis testavimo dieną negali būti darbe. Taip. Jie nežino, ką pasakyti. Nu, tai... todėl, kad taisyklės yra kuriamos realiai kabinete, jos nekuriamos versle ir turbūt nėra verslo klausama, kai, ką, ką daryti, nu, kaip ir kita situacija yra iš, iš mūsų kurie, klientų, kurie pasiskiepijo. Taip. Ir šiandien nėra žmonių darbe, nes turim reakciją į skiepą. Ir kaip suprantu, klausimas, nu, kokia tai yra diena? Jie dabar turi visi atostogų pasimti. Kas liga, tai yra? Liga? Kas, kas tai yra? Bet gydytojai ne? Tai neduoda biletenio. Ne. Ne. Pas mus irgi susidūrus yra su tuo atveju. Ir aš džiaugiuosi, kad mes turim tuos ligadinius įmonėje 6 dienas per metus, kur galim be gydytojo lapelio, kaip sakant, prasirkti. Ir gerai, kad tai yra metų pradžia. Tai ir jos yra neišnaudotos. Tai visi jų tai va, turi. Tai vaistų turi ir jos neišnaudotos, bet jeigu jos būtų išnaudotos. Tai bus nauja dar savoka skiepadienis. Taip. Nu, bet realiai, nu, ta prasme, visiškai normali, realybė. Tai realybė yra, reakcija yra, jinai yra natūrali tai. Ir, ir taip turi būti. Ir, nu, sakykime, jie gal ir planavosi, tarkime, kad taip bus, nes paskiepys ir greičiausiai niekas neteis kitą dieną į darbą. Bet jeigu tai būtų, pavyzdžiui, kažkas tai, kas yra, nu, nežinau, gyvybiškai svarbu ir, ir paskiepijam ir neteina į darbą, tai vėlgi... Taip. Tai, tai gal taip jau pokalbio pabaigai tokis viens paprastas klausimas ir, ir pirma gal tada tas formalumas padėkosime, kad atėjote ir vat turime nuo savęs dovanų. Čia mūsų atributika. Taip, su mūsų, su mūsų logotipu. O tas paskutinis klausimas, užbaigti pokalbį, tai kas BioClub toliau? Na, šiandien pakalbėjome, pandemija nepasibaigė, bet ką planuojat į ateitį? Tai aš manau, tikslas yra labai aiškus, ar ne, siekiame tapti globalią įmonę, tai kad eksportas sudarytų daugiau nei 50% mūsų pardavimų, auginti dantų pastų portfelį ir būti žinomais visam pasaulyje. Ar bent jau Europoje kaip 2% dantų pastų. Labai to linkim. Taip, labai to linkim ir, ir labai ačiū, kad atėjote ir tikiuos patiko. Taip, ačiū, labai patiko. Ačiū jums. Ačiū labai. Tai ką, tada visiems iki kitų susimatymų ir iki...